Gegužės 21 dieną Prienų rajono kūno kultūros ir sporto centre susirinko jaunieji Lietuvos dziudo sportininkai. Vyko pirmasis Prienų dziudo turnyras, skirtas Prienų rajono savivaldybės mero taurei laimėti. Mergaičių ir berniukų grupėse varžėsi sportininkai nuo 6 iki 18 metų. Jos vertino profesionali komisija. Jaunuosius varžovus sveikino ir Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas, linkėjęs jiems sėkmės ir stiprybės. Visi susirinkusieji galėjo išvysti lietuviškojo ristinio kovą, pasigrožėti įspūdingų ugnies šou ir šokių studijos vėtra pasirodymu. Pakalbinome šių varžybų iniciatorių Marių Labalaukį, kuris džiaugiasi puikiu renginiu ir pažadėjo, kad dziudo varžybų Prienuose tik daugės. Jau kelintą savaitgalį iš eilės Prienų sporto centre vyksta dideli sporto renginiai. Kas vyksta šį savaitgalį? Na, šį savaitgalį vyksta nuostabus dziudo renginys, skirtas Prienų rajono savivaldybės mero taurei laimėti. Tai šiandieną Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros sporto centre iš tikrųjų didelė šventė, kur mažieji žaidėjai susikauna tarpusavyje. Tai yra labai graži kova. Na ir ko gero, Prienų sporto centre, tai pirmą kartą šis renginys vyksta. Kas prisidėjo organizuojant šį renginį? Šį renginį organizuojant prisidėjo Kauno sporto klubas Kario kelias ir Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros sporto centras. Kaip vertinate tokią iniciatyvą, tokį didelį renginį organizuoti būtent Prienuose? Na, bet kokia iniciatyva, bet koks organizacinis ar komitetas ar įvykis Prienuose, tai yra vertinamas labai gerai, kadangi renginiai visą laiką populiarėja ir Prienuose dabar paskutiniu metu yra ypač populiarūs. Tai tikrai sveikintinas dalykas ir prieniečiai tikrai turi kur ateiti į nuostabų gražų pastatą, pasėdėti, pasižiūrėti kovas ar šokius, ar šiaip visokius turnyrus, tai yra išskirtinė proga jiems skiriama. Tai tikrai norėdamas šią progą pasakyti, mėly prieniečiai, prašom ateiti į Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto centrą, pasižiūrėti, pasėdėti, pasigėrėti mūsų organizuojamais renginiais. Mielai visus tikrai kviečiu. Ar šiandien jaunieji dziudo sportininkai dalyvauja tik iš Prienų? Ne, dalyvauja iš visos Lietuvos, iš įvairių klubų, iš įvairių miestų, tiesiog praktiškai susirinkus iš visos Lietuvos kampelių. Tai tikrai nuostabus, gražus, įspūdingas renginys. O kas vertins jaunuosius sportininkus? Na, yra išrinkta speciali komisija, kuri suvažiavus taip pat iš įvairių miestų. Yra vyriausias teisėjas, yra 4 teisėjų padėjėjai, yra sekretorija ir tikrai labai gražiai įsirengia inovatoriškai, šiuolaikiškai. Tai tikrai nuostabu. O kaip bus apdovanoti geriausiai sportininkai? Na, yra įsteigta 160 medalių. Tai pirmos, antros, trečios vietos įvairiais diplomais, medaliais, taurėmis. Taip, kad tikrai vaikai bus patenkinti, tikrai džiugu, kad jie sportuoja ir tikrai, kad šis renginys vyksta Prienuose. O kas daugiausiai prisidėjo įsteigiant šiuos prizus? Na, šiuos prizus daugiausiai prisidėjo Prienų rajono savivaldybė gerbiamas mūsų meras. Iš tikrųjų, dziudo sporto šaka nėra tokia populiari Lietuvoje kaip krepšinis. Kaip manote, ką reiktų daryti, kad ji daugiau išpopuliarėtų? Viskas priklauso nuo žiniasklaidos. Jeigu mes žiniasklaida visą laiką sakytų, kad dziudo ar kitos šakos yra labai labai geros, nuo ryto iki vakaro rodytų vien tik dziudo, jūs pamatytumėte, kad tai būtų pati populiariausia Lietuvoje šaka. Viskas priklauso nuo reklamos, kadangi dabar mes žmonės labai esame imlūs reklamai. Šiandien iš tikrųjų vyksta pirmasis Prienų rajono savivaldybėje vykstantis dziudo turnyras, skirtas Prienų rajono savivaldybės mero taurei laimėti. Tai pirmas toksai renginys Prienuose iš tikrųjų, bet ne paskutinis. Ar esate tokių turnyrų organizavęs kur nors kitur? Tokio, sakykim, kalibro, tokio masto turnyrą darom pirmą kartą iš tikrųjų. Ir visą tą pagrindinę naštą prisėmėm savęs, bet aišku, daug ko išmokau. Ir tikrai sakau, kitais metais darysim daug stipresnį, daug didesnį ir daug rimtesnį šitą turnyrą. Kaip sugalvojate organizuoti šį turnyrą? Tiesiog šiuo metu dirbu su labai daug vaikų. Tai turiu virš 100 gerokai vaikų, ar ne, tiek Kaune, tiek Prienuose, tiek Išlaužė. Ir turint tiek vaikų, natūraliai kilo idėja, kad
kažkur vaikam reikia startuoti, ar ne, o turim, kaip sakyti, ir tokias sales, ar ne, ir pagalbos iš šalies, ir savivaldybė padeda, pasisiūlė iš tikrųjų, tai nusprendėm tą padaryti čia. Ar buvo kokių nors sunkumų organizuojant? Buvo. Aš turbūt čia su manim sunkumai, aš nelabai mėgstu kitus darbus patikėti kitiems žmonėm. Bet šiaip tai viskas jau pakankamai sklandžiai iš tikrųjų. Kokio amžiaus jaunieji sportininkai šiandien čia susirinko? Šiandien susirinko vaikai nuo 6 metų iki 18 iš principo. Tai yra 3 amžiaus grupės. O kas vertins juos? Vaikus vertins teisėjai. Iš tikrųjų teisėjai yra kompetentingi, kurie teisėjauja Lietuvos čempionatuose. Tai aš manau, kad teisėjavimas bus tikrai objektyvus. Ar Lietuvoje dziudo sporto šaka yra populiari? Žiūrint, su ko lyginsim, ar ne, jeigu su Prancūzija, su Japonija, ar ten su Rusija, tai gal nėra tokia populiari, pas mus visgi krepšinis pirmoje vietoje. Bet, nu, tiek visi dziudo treneriai, tiek aš darysiu, kad jinai būtų populiari. O ar lietuviai profesionalai turi kažkokių pasiekimų pasaulyje? Be abejo, be abejo. Ir dabar vat, yra mano keli bičiuliai išvažiavę į Turkiją. Ir jau praeitą savaitę jie sužinojo, kad jie važiuoja į Rio olimpines žaidynės. O kokių pasiekimų turite jūs? Tų pasiekimų daug iš tikrųjų. Tai pradedant turbūt zoninių varžybų nugalėtojas, ar ne, Alytaus rajono, paskui sekė Lietuvos prizininkas, daugkartinis čempionas, po to Europoje, reiškiasi, trečia vieta buvo. Pagal sambo, reiškiasi, giminingą dziudo sporto šakai imtynių rūšį, irgi buvau 3 kartus Europoje trečias, vieną kartą pasaulį penktas ir visokių kitokių dalykų iš principo. Dabar esate treneris ir, kaip minėjote, mokote vaikus. Ar šiandien jūsų mokiniai pasirodys? Jo, čia man didžiausias iššūkis, nes reikia, sakykime, ir varžybas biškelį pastiguoti. Ir paties vaikų yra apie 70, tai, nu, čia man šiandien bus superinė diena, bet viskas bus gerai. Ar jie noriai ruošiasi rungtynėms? Jo, iš tikrųjų vaikai labai motyvuoti ir tas noras buvo begalinis. Aišku, kai kurie biškeliai bijojo, bet perlipo per save ir šiandien viskas bus gerai. O ko šios rungtynės ypatingos patiems mažiausiams dalyviams? Mažiausiams, tai pirmas startas iš tikrųjų. Didesni pas mumis turėjo vieną kitą startą jau, o mažiukai kaip ir dar tokie neišventinti. Tai va, šiandien bus ta diena, kai jie pabandys, kas yra tikrasis dziudo. Kaip manote, ar Lietuvos dziudo federacija pakankamai prisideda prie šio sporto populiarinimo? Turbūt jie gali tik prisideda, ar ne? Mes visi norėtumėm daugiau, kad prisidėtų, bet kol kas mes patys su šito turnyru išsisukom, ar ne? Gal kitais metais mes iš tikrųjų paprašysim, kad dziudo federacija prisidėtų, kažkaip paremtų ir manau, kad tikrai neatsisakys. Na ir ko palinkėtumėte visiems dalyviams? Ryšto, turbūt, nenuleisti rankų.